Okay, you type it. Yeah. Okay. Nu reikėjo daugiau pasaulį dabar jau iš pistoletų. Taip. Įdomiau iš tų, net girdį, ar pataikė. Taip. Atitraukit, nes čia gali riko šiek. Can I come a bit farther? Yeah, let everybody go back. Come on, he's gonna go. Okay. Okay, let's do it. Just shoot the paper. Yeah. Turi nuo, kiekvieną kartą dėtą matysi, šiaip tai nejauti. Reikėtų padaryti tokį didžiulį.